savo ataką. Sugalvosim? Basicas, reiškia savo ataką. 1, 2, 3, ten arba 3. Ir koja užmetam, tiesiog koja parodo, ja? Tai dabar indė mane boksuoja, aš traukiu kol kas atgal. Ir jisai, op, duoda ženklą ir aš iš karto iš čia. Ir vėl aš traukiu. Tik minė, ne tik parodome, dar sako, op, kad aš žinočiau ženklą. Ir tada aš iš visų ilgų pradėjau sproginėti savo ataką. Dirbsim po raundą, ok? Ok. Grigai, į lėtinas mušk, atakė savo vieną tą pačią į lėtinas. Sprogimas stiprus. Lėtinas laikyk. Kur lėtinas? Lėtinas laikyk. Nes jis toks bandė pasmūgio. Netgi kaip reikia statas, aš šiek tiek sukasi tam, kad aš dubinį išmėščiu, su dubiniu išmėščiu perį. Pam, pam, pam. Treneri, pavyzdį parodysit, kaip ten šokti reikia? Žinoma. Žinoma? Žiūrėk. Žiūrė. Padėdė. Jo. Šokim. Supratau. Keliu. Nenori. Ką veikia? Aš tau nedarbas. Nedarbas. Aš tau nedarbas. Kad užpistą. Kiek šeši? Klausyk, tu čia šovė, tik pagalbės. Nušokė ir gražiai nulikė. O čia stabilizatorius yra. Pilnai išsities viršui. Tai gražiai, gražiai užšo ir kelių nemes. Pasiek nors vieną gražų šokį, būtų medžiagos. Netilpa į kadrą. Per aukštis. Per aukštis. Давай, везем. Мишел населяет Энрика. Визуально отроду долг. Саду. Таки мы с долгрозе спортуем. Nes vėras, dėl grožio jį sportuojam. Greičiau.
Greičio, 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 greičio. Кадры. О, куру мочи. Вас из дас. Дас из фантастиш. Дас из фантастиш. Альнот. Сирочем. Оп. Сади, сади. Шанс-дери. Оп. Tai gerai, kaip papasakot, kaip šis pasiruošimas vyksta? Iš tikrųjų, šitas pasiruošimas jau yra man trečias, kadangi dalyvavau pirmame. Prieš tai vykusime KOK turnyre, paskui dalyvavau pasaulio čempionate. Priminkai sėkmingai ten. Sėkmingai, sėkmingai, laimėjau kovą. Varžovas buvo 4 kg sunkesnis, svėrė, palauk, 76 man atrodo, ar 75, nu kažkas tokio. Bet biški ir jautėsi, kad jis sunkesnis, o dabar reikės kovoti su Čiko Kvasi, kuris yra 1,90 m, netgi už Sergejų yra aukštesnis. Centimetrų. Netgi centimetrų, jau. Tai manau bus reikalų, bet mes dabar ruošimės. Pasiruošimas trečias, forma tikrai gera, bet psichologiškai biški sunku, kadangi, kaip ir minėjau, trečias, tai jau kartais atbulais dantimą į tą salę, bet žinai, kad tai reikia padaryti, kad reikia ruoštis, reikia padaryti gerą formą ir darai tai. Bet... Tai vat, kas įdomiausia yra turbūt žiūrovų ir vat, daugam, tai papasakok apie tą savijautą, kai tu jau dabar trečią pasiruošimą iš eilės. Nu kada tu čia tokiam režimėse? Nu kur mėnesio? Neprisimenu, aš tikrųjų. Trečias ar ketvirtas mėnesis iš tikrųjų. Jau net dabar va, su dukra atvažiuoju į salę, nu, nes turiu ir šeiminių reikalų, bet viską reikia stumti į šalį kartais, ar dukra turi čia pasidėti, kad aš galėčiau pasiruošti normaliai ir varžybos atrodyti gerai. Tai kaip ta savijauta, kaip jinai atrodo? Vat? Tokia, kaip žinai, kai tu trečia ir tu, nu, aš žinau, aš visą tai praeinu, bet žiūrovas galbūt nežino. Tai įsivaizduokit, atsikeli ryte ir tu turi vėl daryti tą patį ir vėl tai yra sunku. Žmonės kartu, nu, normalu, žmonės sportuoja 3 kartus į savaitę, o mes varom 11-12 kartų per savaitę, tai įsivaizduokit, kaip tai yra sunku, kai tai tęsiasi 3 mėnesius ir kartais jaučiuosi kaip zombis. Kaip zombis, kai reikia keltis iš lovos, dėtis daiktus vėl ir vėl važiuoti. Ir vėl palikti vaikus, vėl palikti žmoną ir vėl kartais būna nesutarimų šeimoje, kadangi tas negali ten nuvažiuoti, tas negali ten nuvažiuoti. Ir va, aukojasi vien dėl to, kad būtų rezultatas geras ir žiūrovai pamatytų tikrai gerą kovą. Sunku. Kokie planai po kovos? Iš visų pirma palisėti. Palisėti ilgokai, palisėti, o paskui... Jeigu pasiseks, o manau, kad turėtų pasisekti, nes aš tikrai pasiruošęs ir būsiu geram pike, dabar jau nebereikia valgyti, cepelinų galiu valgyti ir vis tiek svoris geras, 77, tai manau. Čia dažniausiai problema būdavo. Jo, man čia būdavo dažniausiai problema, aš eidau kaip dešreliai, kaip daržoviai tą kovą ir išsunkėsi savęs dėl to, kad aš norėdavau tam 7-1 būti, dėl to, kad ten didžiausia. Nu, konkurencija, daug geriausių kovotojų, kaip ir esu minėjęs, mano idealai ten yra 71, tai aš ten norėdavau būti, dėl to savo kūną ir alinau, kankinau.
Bet dabar, sakau, man jau 29 metai, aš jau turiu du vaikus, gyvenimas lekia. Va taip, va, pasižiūri į savo vaikus, jau va. Tai jau sakau, geriau nereikia. Supranti savo amžių turbūt tada, kai pamatai, kaip vagyta užaugė. Na, iš tikrųjų jo. Na, pažiūrėkite, kokia lygia. Čia pirmoji. Pirmoji, dar yra kita. Sakyk, Henrikai, ką apie Lietuvos kickboxingą apskritai galvoja? Kaip, kur eina Lietuvos kickboxingas? Kaip sportininkai auga, kaip ką, kas vyksta, kaip tavo akimot? Vystosi kickboxas būtent Lietuvoje? Aš manau, kad kol kas yra blogai. Blogai dėl to, kad atėjo karantinas, atėjo šitie reikalai. Visi užnūlo, visi užmigo, niekas daug kam dėmesio neskiria, ypač nukentėjusi. Ypač ir nukentėjusi ta sporto visa visuomenė, nu, nes visi laikykis atstumo, sėdėk namuose, bum, uždaro, bum, atidaro, kada nori. Ir žmogus realiai lieka, nu, žmogaus sveikata lieka nuo šaly. Sveikata iš tos mūsų sporto pusės. Visi nori apsisaugoti nuo koronos, bet kitų būdų neieško. Bet, tai va dėl šitos priežasties, dėl tokio manau, kad kickboxas pats nukentėjo, kadangi varžybos nevyko. Tobulėjimas nevyko. Tai galim pamatyti ir kaip dabar vyko Lietuvos čempionatas. Realiai reikėjo ten tik atvažiuoti, kad būtum kažkoks prizininkas. Nu, realiai labai mažai žmonių. Žmonių svoriai būdavo 3, 2. Kai kurio, nežinau, gal net ir čempionas buvo vienintelis. Labai mažai. Nu, tai dėl to, kad toks laikas atėjo. Gerai, dar vienas klausimas. Tavo manimu, kame yra problema Lietuvos kovotojų, kad jie yra taip užsidarę ir, pavyzdžiui, atvažiuoja kažkur tai atvažiuoja jie į bendras treniruotės, į sparingus, o mūsų klubą pralenkia pro šalį. Gali būti, kad dažniausiai yra svoris būtent tavo, tarp Lietuvos kovotojų irgi, ir kad jie nelabai nori su tavim stovėti poroj. Nes labai tikisi, kad kažkada galbūt reikės su tavim eiti į ringą ir pasitikrinti su tavim, labai bijo, kad perskaitysi juos, ar kažkaip išmėginsi, išbandysi, ar jiems įvesi kažkokią baimę psichologinę. Kaip galima paaiškinti, kad į Vilnių iš Kauno arba iš Klaipėdos atvažiuoja Hebra pasparinguoti, o į Spartą neužsaka, nors čia kaip ir daugiausiai tolčiausias klubas Lietuvoje. Nežinau, gal mes kažkaip per daug pasikėlė jų akimis, nors mes esam paprasti. Žmonės, kurie nori atvažiuoti visą laiką, ateina į mūsų klubą, sportuoja kartu su mumis. Ateina, išeina, vėl išeina. Mes niekada to nelinkę, pats žinai, niekada nelinkę kažkam atsakyti, visą laiką pasikviečiam. Mūsų treniruotės netgi ir kai ateina kažkoks kitas sportininkas, tai visą laiką, nu, tokios pačios. Bet, nu, kiek organizuojam sparingų, tai, nu, nesulaukim svečių. Nesulaukim, čia yra problema, nežinau dėl ko. Kadangi ir mūsų treneris, Andrius Šipailo, yra Lietuvos kickbokso rinktinės treneris, jisai stengiasi tą kickbokso rinktinę, pačią kickbokso federaciją kelti viršų, matot visi, kad jisai veža sportininkus į pasaulio čempionatus, į Europos čempionatus, į Europos taurės. Bet va, tas tobulėjimas tikrai ateitų greičiau, jeigu visi mes kaip vienas kumštis, nu, darytume darbą. Tokį, kokį reikia, pavyzdžiui, dalintumės patirtin, paprasčiausias dalykas. Tai, kaip sakoma, vėliukai neklausyk, reikia užtekti, matuotis kiaušiniais ir vienas kitam padėti. Tai tiksliau, reiškia, kartais reikia ir pizdako gauti, kad suprasti, kur taip, reikia tobulėti. Taip, čia jau būtina, kiek aš jaunystėje esu pizdako gavęs. Kad, bet toliau apraukdavau tą kraują per nosį ir eidavau į priekį. Ir va, kažkaip taip ir žaugo tas to rauda ir tie dideli kiaušiniai. Tai sakyk, Henrikai, ką tu galėtum palinkėti Lietuvos sportininkams, kickbokso atstovams? Aš tikrai palinkėčiau, kad reikia nestabdyti, reikia eiti į priekį, bet reikia nesustoti su kažkokia tai jūsų užsibrėžtu tikslu. Pavyzdžiui, laimėjau vieną kovą mėgėjų varžybose ir, nu, pavyzdžiui, esu savo klubo čempionas, bet nesistengiu kilti aukštyn, nes aš pažįstu tokių žmonių, pažįstu tokių
kovotojų, nu, bet tikrai reikia padėti kitiem ir mokytis iš kitų. Aš pavyzdžiui pats jau šitam sporte esu 13 metų, bet aš vis dar mokausi ir galiu pripažinti, kad už mane yra šitam klube stipresnių, už mane Lietuvoje yra gal stipresnių vieno ir kitoj srity, bet nu, aš to tikrai neneigiu ir nesigėdiju pasakyti. Manau, va, tik tokia prasme, tokiu supratingumu galėsim tobulėti visi draugė. Ačiū. Nors vakar daug geriau jaučiausi ir jau netgi kamerą su savim kartu pasiėmiau visur. Tai reiškės, jau nuotaika atsirado, jau gera savijauta atsirado. Bet vakar dieną gerai atidirbom ir šiandien jau vėl esu bėgu, jau kamerą laikau per tikrai nenoriu. Bet nuo vakar pradėjau dar ir badavimą vėl. Valgau nuo kažkur tai maždaug 7:30 iki 1:00, po to tik tais vanduo. Šiandien lygiai toks pats scenarius, tik tais šiandien aš vėliau pusryčiauju, todėl kad vėliau atsikėliau, šiandien rytinės pagaliau nėra niekam vesti, tai važiuosiu pats rytinę treniruotę 10:00, tai dabar mes turim 9:00 ir pasidalinsiu, ką valgau. Sitirašas atveža pusryčius pietus vakarienę, tai aš pradedu nuo vakarienės, nuo stipresnio maisto, o per pietus, tai reiškia 1:00 pavalgysiu tik tai ir pusryčius, ir pietus kartu. Na ir tada darysiu pertrauką iki sekančios dienos. Jau prie salės privažiavom. Bet vis dar kelias minutės sėdžiu ir šlip nenoriu. Paskutinė diena ir čia yra morališkai turbūt sunkiausias dalykas. Kai paskutinė diena tokia sunkiai liko, ir tau reikia atbombinti iki galo, taip kad būti užtikrintam kitą savaitę. Nei rankos nekyla, nei kojas nenori eiti, bet... Bet imam savo kiaušus į rankas ir varom. Esi nenužodas, sustiprina, išmeta į erdvę, viską pakeičia, nežuvis nesiverčia, ir kaip dabar daryt, leisk tau, visko pasakyt. Benzas, juoda, balta, oda, tikras chromas, dengia stogą, kosmos apagavęs, prisispaudimis per kelią, horizonte, kur kitoks mastelis, pasakyt iki galo. Rūdinu mintis, pas mane problemų nebūna, pas mane problemų nėra, tik iškai. Na, kalbant apie tai, kad paskutinė diena tokio sunkaus pasiruošimo, dviejų treniruočių į dieną. Jau po rytinės treniruotės jaučiasi, kad yra koma, kad reikia važiuoti namo mėgoti. Mėgoti, aišku, man nesigaus, nes važiuosim to į Hermio fotosesiją rengiamą, labai gražią, bet reikia tas pats paskutinę dieną. Ir jaučiasi tai, kad vakar badavau, nuo pirmos nevalgiau ir kad šiandien toks atrodo pradžia bam bam bam, nors pradžia ir lengvai jaučiausi ir protas atrodo žvalės, nes buvo, kai tai būna, kai pradeda badaut, bet kai vat reikia įdėti jėgą, jinai greitai senka, tai šiandien labai, labai daug dusau, bet nieko, reikia iki kitos savaitės pasidaryti svorį ir tada labai atsakingai ir atsargiai palaikyti iki pat galo. Na ir viskas, kitą šeštadienį būsim jau. Pasiruošę. Hey, pamojuoju. Hello. Konkurencijos Sąsia padarėjai. Raunė tu ne kas, į kailį. Dieve. Jis buvo man bučkį daro.
Aha, reikia, ne, mažyte, pavalgysi po to, labai maisto mėgsta. Žvaigės? Paskui žvaigės padaryti. Tai yra antrą vėlynį, tamai kas to nesėjo, yra stalas. Stalas... Viškiu padarė, ta pusė, kad jūs atsitikt, bet minimaliai, bet ir to. Gerai. Pažiūrėk, kokį tu turi. Eik tu savo, o man gali parodyti, Leonai? Parodykit. Gali tu man parodyti, ką ten turi? Pilsi. Pilsi čia. Ta. Ramyrai, kamerą čia. Gerai, dar čia. Ok. Oi, tos varaliausias, kokia vaina. Pas trakt reikia? Ne, viskas gerai, aš čia va ir norėsiu tos lampus. Reikia, žiūrėk, kas ten. Viskas pavyzdžiui. Sausai nukienus. Paimk ją, mes dviesi su Ramiriku galim nusifotkinti. Ne, normaliai. Jūs galite su manim dviesi šiandien nusifotkinti. Nes... Štai tokia nustabita paskutinioji diena pasiruošimo. Sunki iš paskutinių rytinė treniruotė, grįžti namo su vaikais, būni, greitai, kimši, pavalgyti, beje, aš taip ir nenufilmau, ką valgiu, bet buvo rytinė kiaušinienė ir pietų žuvis su kažkokiu piure. Ir visio, į fotosesiją lėkim. Fotosesija, kaip matėt, chaosas su vaikais. Su vaikais fotosesijų gražių nebūna ir gražiai suplanuotų. Nebūna kankinė visas suprakaitavęs. Ir štai aš grįžtu jau beveik 4 valandas namo susidėti tašę ir važiuoti vakarinę. Ką aš noriu pasakyti? Kad kalbant apie profesionalius sportininkus arba netgi tos pačius influencerius galbūt netgi, kurie atrodo, kad visur šypsosi, visur laimingi, visur yra faini ir panašiai. Nevelnio nėra lengvas tas darbas. Visą tai pastoviai reikia dokumentuoti, visą tai pastoviai reikia išdėti mintis ir taip toliau. Sumai jo, galbūt tu esi laimingas, bet ar tai lengvas darbas? Tikrai ne, tai yra tikrai darbas. Nu ką, mes varom ruoštis vakarinį treniruotę. Taip, Raidė. Raja. Labas. Varom namo, tau jau laikas.